Sveiki. Tai savo Instagrame aš klausiau, ar kam nors būtų įdomu, reikalinga, naudinga ar apskritai aktualu, kad aš papasakočiau apie savo patirtį su perdegimu. Ir daugelis nubalsavo taip. Bet jeigu atvirai, tai didžiąja dalimi aš šį įrašą dabar darau dėl savęs. Taip tarsi užsitvirtinant pačiai savo, kad aš šitas pamokas išmokau ir galiu šitoje temoje padėti tašką. Tema beje yra labai plati, labai individuali. Tai visų pirma, mano patirtis ir mano mintys apie tai gali labai skirtis nuo tavo. Tai nereiškia, kad aš primetu savo nuomonę, tai tiesiog skirtingos patirtis. Kitas dalykas, tai nėra mano tema. Aš nesu psichologė, aš nepateiksiu vadovėlinių apibrėžimų apie perdegimą. Aš tiesiog galiu papasakoti savo patirtį ir iš to natūraliai kylančias mintis. Gal kažkam bus naudinga. Nes tuo metu, kai man taip nutiko, kažkaip niekas apie tai nešnekėjo, bent jau tikrai ne taip daug kaip šiandien. O aš nesupratau, kas man yra. Tai visa laimė, kad mokėjau googlint. Nes aš net nežinojau, kad yra toks dalykas. Aš galvojau, kad perdegimas, tai kad žmonės taip tiesiog dramatiškai vadina stipresnį nuovargį ten savaitės ar dienos gale. Maždaug, čia buvo žiauriai sunki savaitė, perdegiau. Bet pasirodo, tai terminas nusakantis daug rimtesnę būklę. Man tai atsitiko 21 metų pradžioje. Bet kai pradėjau analizuoti situaciją, aš supratau, kad užuomazgos tam atsirado daug anksčiau. Mūsų visuomenėje mes nuo labai ankstyvo amžiaus esame mokinami. Darbas žmogų puošia. Girdėt, ar ne? Ir tai nėra blogas posakis savaime. Aišku, kad produktyvumas yra gerai, žinoma. Deja, dažnai tai girdint, mūsų pasąmonėje susiformuoja kažkoks spaudimas. Ir mes šitam posakiui imam priskirti kažkokias nebūtas sabotažinės potekstas, tarsi puošia būtent darbas ir tik darbas puošia žmogų, o poilsis atvirkščiai nepuošia. Tai kažkas žmogui nereikalingo, o jaunam žmogui tai netgi gėdingo. Maždaug mėgsti kompiuterinius žaidimus, esi no-liferis, švaistai gyvenimą. Miegas išvis didžiausia gėda. Aš užaugau nuolatos girdėdama tuos, kiek galima miegot, arba ten tą pašaipų, labas rytas. Net savaitgaliais, per atostogas. Ir taip diegiama tokia samprata, tarytum aš turėčiau jausti kažkokią kaltę, kad ilsinu savo kūną, protą, organizmą. Apie keliones vėl irgi būna. Čia atsimenu, kai aš pirmą kartą išvykau į tokią jau savarankišką poilsinę kelionę į Italiją. Tai vienas man artimas žmogus tiesiog purtėsi, kaip jai tai atrodė nenormalu. O kodėl? Kam jūs čia važiavot? Čia tik per medaus mėnesį žmonės tokias keliones važinėja. Žodžiu, ir čia tik keli pavyzdžiai iš turbūt milijono variantų. Ir visi jie persiduoda vieni kitiems nuo šitų komentarų iš kartos į kartą, iš lūpų į lūpas. Ir šiandien mes, millennialsai, esame šventai įsitikinę, kad žmogų puošia tik darbas kitų akise. Ir taip iš gero posakio mes susikūrėm toksišką mentalitetą. Poilsis lygų tinginystė. Atseit. Pailsėsi, kai numirsi. Čia tik mano mokykla iš mokytojų lūpų buvo populiarūs tokie perliukai, ar pas jūs irgi. Nors aš asmeniškai niekada ypatingai nevertinau darbštumo. Tai nėra didžiulė vertybė tiesiog mano sąmonėje. Aš mėgstu neskubėti. Aš mėgstu daryti tai, kas man patinka, kartais ir patinginiauti. Bet susiklosto taip, kad aš vis atsidurdavau tokiose aplinkose, kuriuose darbštumas, o dar pageidautina ir nuolankumas buvo vertybės. Tai ir mokymosi įstaigos, ir kai kurios darbo vietos. Ir šalia to skiepijamo nuolatinio persistengimo
niekas gyvenime nei pusę lūpų neužsimena apie poilsio svarbą organizmui ir taip toliau. Ir nenori, pamažu susiformuoja šitą tokią pavojingą ir tikrai neteisingą sampratą, kad poilsis ir užsiėmimas tiesiog malonio veikla yra blogai, kad tai yra nereikalinga. Ilgai būna tokie terpėje, tas toks persistengimo mentalitetas tarsi užkrečia net ir kitas gyvenimo dalis. Ir jeigu nėra kas aplinkui įkrečia protą, kad yra kitaip, tai tuomet tu prieini tokią ribą, kada puošniausias esi tada, kai ne tik ten, sakykime, lenki nugarą darbe arba, nebūtinai lenki nugarą, bet, pavyzdžiui, mėlynuoji prie ekrano dėl darbo. Bet tada, kai tu ir asmeninėme gyvenime imi egzistuoti kaip kažkoks antraplanis veikėjas, padedi visiems ir visada. Net kai tau pačiam ar pačiai tos pagalbos reikia labiau. Kai nesugebi pasakyti ne, ypač draugams, šeimos nariams. Čia mums padėk, čia atvažiuok, čia padalyvauk, kaip tai nevarysiu? Varysiu. Ir mes visi norim jaustis vertinami, mėgiami, reikalingi. Ir būtent dėl to yra labai lengva paslysti ant šito. Nes norėdami įrodyti savo, kad mes esame mėgiami ir reikalingi ir patenkinti savo ego, mes apsiimam viską iš eilės. Ir gelbėtojų vaidmenis, ir aukų vaidmenis. Taip ir aš smarkiai įsijautusi į devintdarbės šaunuolės hustlerės poziciją. Iš pradžio jaučiausi baisiai kieta ir galinga, visur buvau, visur dalyvavau, visiems padėjau ir paskui su pasimėgavimu girdavausi, kad aš dirbu naktimis. Naktinis darbas buvo mano trofėjus, mano vertės įrodymas. Deja, naktis po nakties iš lėto ir nejučia priveda prie būsenos, kuri už naktį daug tamsesnė. Kažkuriuo metu pradėjau jaustis labai keistai. Iš pradžių tiesiog slogi nuotaika ir nuovargis, kuris nepraeina, net gerai išsimiegojus. Ir ilgą laiką tam tęsiantis, galiausiai kažkas tarsi nutrūksta. Bet nutrūksta ne su kokiu garso efektu, o tyliai, nepastebimai. Kaip žvakė užgesta, kai pasibaigia vaškas. Be aiškaus ženklo, be įspėjimo. Tiesiog pamirguliuoja kažką sekundę ir viskas. Net nepastebėjai. Ir tik kažkaip netikėtai tu vieną dieną žiūri, kad tu nebegali atsikelti. Ne tai, kad nebegali dirbti arba sunku, nebegali funkcionuoti. Tiesiog 100% apatija, beprasmybė visame kame, apleidžia jėgos, net fiziškai. Pasimetimas. Nežinai, kas tam vyksta, negali paaiškinti nei savo, nei kitam. Ašaros be priežasties ir tiesiog stingdantis šaltis. Tuo metu aš bandydama apibūdinti, kas man yra, nes artimiausiam žmogui buvo akivaizdu, kad kažkas labai ne taip. Tai bandydama apibūdinti, kas man yra, aš išsireiškiau, kad ir kaip kvailai dabar tai skamba, bet pasakiau, kad jaučiuosi lyg perdegusi lemputė. Nesugebėjau tuo metu tą kitaip įvardyti, tai taip pasakiau ir po to pati taip ir paguglinau. Tiesiog įvedžiau į Google, jaučiuosi kaip perdegusi lemputė. Ir mano didžiam šokui iš tokio kvankšt apibūdinimo visgi pasipylė šūsnys psichologinių ir medicininių straipsnių aprašančių burnoutą. Tai pirmiausia, ką pajutau,
tom savo darbštumo, produktyvumo, ten kulto užguitom smegenim, tai kažkokią sumišimą ir tuo pačiu nuostabą ir tokį palengvėjimą didžiulį, kad perdegimas, kad tai, ką aš čia googlinu, kad šita nesąmonė yra reali būklė, kad tai nėra išsigalvojimas. O vėliau, jau skaitant straipsnius, gilinantis į tai, aš išvis pradėjau jaustis gyvenime apgauta. Pasirodogi, žmogui reikia ir ilsėtis kartais. Pasirodo, tai svarbu ir sveika. Ir dar labai svarbus momentas, kurį labai ilgai aš užtrukau suvokti. Ilsėtis reikia ne tik nuo darbo. Ilsėtis nuo dalyvavimo visur. Kartais ir nuo bendravimo reikia ilsėtis. Būtina ilsėtis nuo galvos lankstymo visiems. Nuo buvimo visą laiką visiems gera, naudinga ir faina. Svarbiausia, jau kad man taip nutiktų, retas patikėtų. Aš esu iš prigimties visai nefaina. Netgi atvirkščiai, aš šiek tiek esu nesuvaldoma, nesukalbama, pastoviai einanti prieš sistemą, nemandagi, vėluojanti, velnių priėdus vėjo pamušalė. Tai kaip čia gali būti, kad tokiai kažkoks persistengimas, perdegimas? Bet va tame yra esmė, kad visą gyvenimą man diegiama, jog būti tokia, kokia esu, yra yda. Ir štai būtent bandydama tą ydą išgyvendinti, tai yra būti darbšti, faina ir patogi kitiems, aš ir priėjau iš tos gerų, durnų mergaičių ligos. Kaip išeiti iš perdegimo ir ką daryti, kad jis nepasikartotų? Koks sprendimas? Sakytum, tai pailsėk ir tiek. Bet čia yra visas skirtumas. Nuo burnauto paprastas poilsis jau nepadeda. Nebepadeda jau nei lova, nei gamta, nei visi kiti normalūs poilsio būdai. Maža to, tu būni tiek įsivažiavęs į tas toksiško produktyvumo vėžes, kad tu kažkaip tuo metu nenori ilsėtis. Išsivysto lyg priklausomybė. Daryti kažką. Tačiau toliau dirbti, bendrauti, daryti visą kitą, kam reikia energijos, nebegali, bet sustot irgi nepavyksta. Smegenys yra užkrėstos persistengimo virusu. Tai mintys apie kažkokį standartinį žmonių poilsį, apie kažkokius gulėjimus vonioj ir ten filmų žiūrėjimus yra absurdiškos, nes tu negulėsi vonioje, o virsi savo desperacijos sultise ir nežiūrėsi filmo, o lobotomizuosis savo minčių agonijoje. Šioje situacijoje smegenis reikia pergudrauti. Neversti smegenų tiesiog ilsėtis, nes jos to nepriims. Tavo visa būsena šiuo metu paremta galvojimu, darymu, užduočių atlikimu. Tavo smegenis yra įtikintos, kad poilsis yra blogis, tinginystė ir laiko švaistymas. Tai paprastas pasakymas pailsėti čia nepadės. Taigi, sprendimas yra toks. Tu turi poilsį įpakuoti į apgaulingą saldainio smegenims popierėlį, ant kurio parašyta užduotis. Čia panašiai kaip kačiukui ar šuniukui suduoti vaistus. Turi įmaišyti į maistą. Arba nutaisyti linksmą veidą, apsimesti, kad tai yra augintinių skanėstai ir suduoti vaistus apgaulės būdu. Tai smegenims irgi tokių variantų yra. Tik reikia pagalvoti ir atrasti, kuris saldainio popierėlis labiausiai sugundys būtent tavo protą. Tai aš pateiksiu keletą pavyzdžių, su kuriais man pavyko praslysti ir primaitinti savo smegenis poilsiu. Ir galbūt kelias idėjas, kurių neišbandžiau, bet dabar galvoju, kad paeitų. Bet kiekvienam šie dalykai gali būti skirtingi. Esmė yra perprasti patį principą ir jį pritaikyti pagal save asmeniškai. Tapyba. Su šito pavyko itin sklandžiai, nes visgi universitete aš studijavau dailę, tai mano galvai buvo pakankamai įprasta priimti tai kaip užduotį. Bet įpakuotas čia buvo poilsis. Tapyba be jokių taisyklių, be dėstytojų, be vertinimų. Šitas suveikė nerealiai,
Bet sakau, vietoje tapybos gali būti bet koks kitas užsiėmimas, kuris iš esmės tau patinka, bet gali priklijuoti tam užduoties etiketę. Kitas, dėl kurio žiauri gėda sakyti, nes kas tokiam nesąmonėm užsiema pensininkai ir vaikai, bet labai padėjo. Tai yra tiesiog dėlionės. Užduotis yra tai surinkti galutinį vaizdą, paveikslą, tačiau vėlgi be realios atsakomybės, be kažkokio deadline'o. Tai šitas trick suveikia puikiai ir manau, tai gali būti bet koks kitas galvosūkis, svarbu, kad tikrai užimtų galvą, kad tuo metu nekiltų jokių kitų minčių, bet pats užsiėmimas neneštų jokių įsipareigojimų. Ir trečias, kuris vėlgi tikrai ne kiekvienam, tai man buvo energy work, sakykime, kabutėse magija, ezoterika. Pasinėriau tiesiog stačia galva į temą, kuriai anksčiau vis gailėdavau laiko. Bet čia aš vėl, kad įbrukti smegenims poilsio, aš tai įvardijau tai kaip savipagalba pati savo. Ir tada kažkaip pavyko prie to prieiti. Ir visi tie burtai iš žaidimų tapo rimtesniu susidomėjimu energy work sritimi, atradau taro kortas ir kitokias praktikas, kurios man atsakė į daug klausimų, bet tuo pačiu buvo įrankis tiesiog užimti smegenis įdomiais ir smagiais dalykais. Tai tokiu būdu aš ir pailsėjau ir įsiklausiau į savo vidų, į savo psichiką. Tai va, kaip sakau, čia yra tik mano pavyzdžiai, bet aš manau, kad tokiu principu galima pritaikyti daug įvairių veiklų, ypač susijusių su kūryba. Visa esmė tame, kad tai turi būti užduotis, kuri pilnai užimtų mintis ir turėtų galutinį tikslą, bet jis nebūtų įpareigojantis. Pavyzdžiui, nutapyti paveikslą yra užduotis, bet jei man nepatiks, tiesiog niekam nerodysiu, whatever, arba ten tą puzlį sudėlioti, užduotis yra, bet jei ir nesudėliosiu, tai nieko nenutiks. Žodžiu, tai turi būti tokie praktiniai, užimantis galvą dalykai, kad apgauti smegenis, jog jos kažką produktyvaus veikia. Bet po to veikla paslėptas atsiribojimas nuo tikrų darbų, nuo iš tikrųjų įpareigojančių, atsakingų veiklų ir minčių, kurios priveda prie tos perdegimo būsenos. Tai, žodžiu, raktas yra užimti smegenis veiklomis be atsakomybės. Ką daryti, kad perdegimas neateitų? Ką daryti, kad taip neatsitiktų? Iš tikrųjų, atsakymas yra labai paprastas, bet prireikia laiko jį priimti. Nes, kaip sakau, daugelis mūsų tiesiog nepratę taip mąstyti. Bet atsakymas yra labai paprastas. Ir aš pasiskolinsiu Anos Kiseliovo žodžius, ar bent jau kažkaip panašiai, kaip jis sakė, kad netapatinti poilsio su reanimacija. Jeigu tu ilsiesi tik tada, kai tu jau nebegali judėti į priekį, tai nėra poilsis, tai jau yra reanimacija. Poilsis yra tai, kai tu kažką darai dėl savo malonumo, dėl to, kad tau tiesiog faina ir ramu ir gera tai daryti. Ir labai svarbu, kad tai iš tikrųjų būtų nuoširdu. Jeigu tu sėdi su draugų kompanija ir geri alkoholį ir valgai gliutamatinius čipsus iš šono, tai gali atrodyti kaip poilsis, bet turi savęs paklausti, ar tikrai aš ilsiuosi. Bet čia mes dabar vėl liečiam visai kitą temą, tai aš net nenoriu daug apie tai komentuoti, bet ta prasme, tai turi būti iš tikrųjų poilsis tau. Ne tai, kad kažkoks standartinis suvokimas apie tai, kas yra poilsis. Poilsis gali būti kažkoks veiksmas, bet tai turi būti tai, kokiu būdu tu iš tikrųjų pailsi. Kažkas pailsi gulint, kažkas pailsi šokant. Tai nereikėtų priimti, kad tik kažkokia viena forma poilsio egzistuoja. Tiesiog reikia atrasti tai, kas atsako į klausimą, ką aš noriu daryti. Tai yra tu. Šiuo atveju, ne? Ką tu nori daryti. Ir daryti tai tol, kol
dar yra tas noras tol, kol tu gali savo tai leisti. Iš tikrųjų, tiesą sakant, tai reikia pažiūrėti gana rimtai ir netgi siūlyčiau poilsį susiplanuoti, įtraukti į dienotvarkę, jeigu esi toks žmogus, kuris dalykus daro pagal tai, kas suplanuota, ar ne, tai tada ir poilsį turi suplanuoti. Ir pabaigai toks nemalonus vitamino C injekcija tokia. Vienas žmogus man kartą tai pasakė, vėlgi aš nesiminsiu pažodžiui, bet kažkaip panašiai, kad jeigu tu dirbi daugiau negu tau priklauso pagal darbo valandas, ar ne, jeigu tu dirbi viršvalandžius, tai kartais mes įsivaizduojam, kad tai rodo, jog va, kokia aš, ar koks aš ten protingas, aš čia taip daug dirbu. Bet iš tikrųjų, gal tai kaip tik rodo, kad tu kvailas, nes tu nesugebi surasti balanso tarp darbo ir poilsio. Ir čia nebūtinai ta tiesioginė prasme darbo, bet tiesiog įsipareigojimų, visokių prievolių, įsivaizduojimų ir realių. Bet jeigu tu nesugebi rasti balanso tarp to, ką tu darai iš reikalo ir poilsio, tai ar tai nėra kaip tik kažkoks minusas? Kad tu sugebi mažiau negu kitas, kad tu sugebi mažiau negu tas, kuris ilsisi, nes tas, kuris ilsisi, sugebėjo rasti balansą, o tu ne. Tai šitas man labai irgi pramušė šitą persidirbimo mentalitetą. Ir kai aš pradėjau žiūrėti rimtai į tai, kad reikia pailsėti ir į tai, kad aš turiu skirti dėmesio tam, ką aš iš tikrųjų noriu daryti, ir aš iš tikrųjų pradėjau tai daryti, atsivėrė visiškai kitoks matymas tiesiog, ką aš čia iš vis veikiu šitoj žemėj. Ir netgi tie dalykai, kurie yra darbas ir kažkokia prievolė, jie irgi tampa nebe tokie sunkus, kai tu esi pailsėjęs. Tada ir mūsų darbas, ir mūsų bendravimas su kitais tampa kokybiškesnis. Tu mėgautis tuo, ką tu darai. Tu skiri tam pilną savo dėmesį, mintis, veiksmus koncentruotai ir su iniciatyva, su nusiteikimu tai darai. Ir atvirkščiai, kai tu esi persidirbęs, užguitas žmogus, kuris viską daro tik todėl, kad reikia, tik todėl, kad paprašė, tik todėl, kad paklausė, tu tampi tokia auka, kuri visą laiką tik skundžiasi, kaip jai blogai, kaip sunku ir kaip niekas neateina ir nepaglosto per galvą. Kokia tu vargšė ar ten vargšas. Niekas neateis, niekas nepasakys, klausyk, oi, gal tu per daug darai, davai daryk mažiau. Ne. Čia yra kiekvieno iš mūsų atsakomybė nubrėžti tas ribas. Tiek savo, tiek kitiems. Tai va. Tai ačiū, kad klausėtės. Tikiuosi, kad nieko nesitikiu iš tikrųjų. Kaip ir sakau, įrašiau kažkaip savo. Bet jeigu vis dėlto kažkam buvo įdomu ir naudinga, tai super. Kas išklausė iki galo, įspūdinga. Tai tiek tikriausiai iki kito susikalbėjimo.